Pamokos tema – pirmojo laipsnio lygties sprendimo algoritmas. Pratęsime lygčių sprendimo temą ir pašnekėsime apie pirmojo laipsnio, kitaip vadinamų tiesinių, lygčių sprendimą. Kas yra pirmojo laipsnio lygtis? Tai yra lygtis su vienu nežinomuoju, kurio aukščiausias laipsnis yra pirmasis. Bendrai jį užrašoma tokia forma – kur A ir B yra realieji skaičiai.